būtų buvę taškas į tašką, jeigu mes būtume pataikę laisvus metimus, nes tikrai turėjo progų Panas išsimesti laisvus iš trijų taškų zonos, nu, jie neįkrito, štai teko sunkiau padirbėti. Ir aš dėkinga panelėms, kurios sakykime, Vita Kuktienė, kuriai teko visas krūvis, nes mes turim problemų su dideliam žaidėjom, yra viena traumuota, kita šiandien su aukšta temperatūra. Ir aš dėkinga už tas rungtynės, kad jos atkovojo iki galo, nes tikrai nėra taip paprasta atžaidė sunkias rungtynės trečiadienį ir čia žaisti, sakykime, spausti ir žaisti pilną jėgą. Bet jie žaidė tą krepšinį praktiškai, kurį mes reikalavom, kad jie šiandien žaistų, tik tai aišku, turėjom keletą tokių klaidelių gynimui ir nepataikėm laisvį metimų ir už tai gavosi tas taškas į tašką. Turbūt varžovės irgi analizavosi mūsų žaidimą, žinojo mūsų derinius, tiesiog gynyba sustojo gerai, gal mums taip ir nepavyko, ten tų tokių laisvų metimų išmest buvo keli, net nežinau, visą laiką čia atvažiavus sunku yra žaisti, nes jos laukia, ruošiasi ir aplamai moterų dabar lygoje, tai kiek su kiekviena komanda reikia žaisti, visos nori mum įkasti Vilniaus komandai, tai net nežinau, taip gal ir galo susiemėm ir va taip pat iškovojom tą pergalę. Tris kelnius vyko kova taškas į tašką, netgi 3,5 ir tada kelių minučių atkarpa ir na, kas per tą atkarpą taip nesusiklostė, kad pabėgo varžovės gal? Sakyčiau, gal pradėjom labai daug klaidų daryti. Galbūt merginom nuovargis, tos klaidos pasipylė galbūt dėl to. Yra iš tikrųjų tikslai didesni, kadangi žaidėjos yra tikrai geros žaidėjos ir patyrusios atrodo žaidėjos. Na, galbūt keliose vietose trūksta tų žaidėjų, nes pakeitimo nėra lygiaverčio. Tai dar bandysim, ieškosim, stengsimės, žaisim taip toliau.